Sveiki sugrįžę į Euro Truck Simulator. Fuck, suklydau. American Truck Simulator. Ką aš nusišneku. Gerai, mes gavom elektroninį paštą, bent jau kai aš prisijungiau. Kad vėl pasiėmiau per daug pinigų iš savo akounto. Neįsivaizduoju, kaip tai yra. Bet galima sakyti, kad mes sėdėm bankrote. Jo, todėl per šį epizodą bandysiu gal nuvežti net du krovinius. Net du krovinius. Pažiūrėsim iš tikrųjų kaip išeis. Čia mažėjama tvarka kaina. Čia yra šito kaina didžiausia, atrodo pretty much tiesus kelias. Gerai, imam darbą. Ką mes vešim? Sawdust panels. Tai kažkokios panelės, kurios surenka pjūklų dulkes. Jeigu neklystu. Liktais toks dalykas čia yra. Tai kas toks dalykas? Ne, neįsivaizduoju iš tikrųjų ką vešim, bet sawdust panels. Galėčiau greit nueiti į internetą iš tikrųjų pasižiūrėti. Oh shit, naktis. To jau senam internetą pažiūrėsim. Sawdust panels. Ja, aš protingas. Čia tik dalykas yra iš Euro Truck Simulator, tai. Plahash, o tai plakai panašiu, jisai sujungia L. Čia L, K, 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 J. Šūdas, aš atjungiau savo trailerį. Space, gerai. Ava, gerai, mes vėl prisijungėsim. Kaip jis jungia šviesas? F2? Ne, F3? Ne. F4? Vo, F4, gerai. Imam blow beam, high beacon ir šitą parking lights galim... Pala, parking lights. Front auxiliary, gerai. Dashboardas tegul būna ir apšviestas, pala. O mes reguliuoti šviesą galim su L. Su L galim reguliuoti šviesą. Tik dabar šiuo metu yra išjungtis tas šviesas, va aš noriu. Penktai low beam įsijungti dar, va, nes... Nes aš negaliu visą kelią tiesiog šviesti su tolimom šviesom. Va, taip reguliuojasi. Gerai, supratau. Atjungiam handbrake'ą. Ir galim, manau, jau važiuoti. Gerai, viskas turėtų būti puiku. Gražius mašiniukas čia yra. Na nieko, čia yra degalinė kažkur, ne? Ai, tik pasveidena man. Nes galvoju, nuvešiu degalinę. Nes vėlgi tik pusė bako yra čia. Todėl... Gavau iš tikrųjų atsiliepimų, kad kažkoksai čiuvas vardu Blurokis suka iš pirmos eilės į antrą. Aš neįsivaizduoju, kur tokių debilų galima rasti, prasme, čia juk Amerika turėtų visi tvarkingai vairuoti. Rimtai neįsivaizduoju, kas su fūra galėtų sukti iš pirmos eilės į antrą, ta prasme, ir dar per žaidimą. Ir sakiau, kad žaidimas visiškai nėra kaip GTA. Tai yra, aš nesakiau, bet... I have discovered recruitment agency. Mes galėsim čia darbą ieškotis, gerai. Man gal nereiks sustoti taip vidurį kelią, nes pirmenu turbūt labai kokius norus rusų vairuotojus ir panašiai. Vienas iš mano draugų pasakęs yra, kad nereikia galbūt buferių, dar šiaip pakeičiu šiek tiek, nereikia būti buferių, jeigu esi lenktas, nors jeigu esi lenktas, tu jau esi kaip buferis. Tai trenki ir jis visiškai nukrenta. Va, koks yra buferio gyvenimas. Gal labiau normaliai išsakau? Mūsų visų šitų serijų tikslas yra išmokti normaliai važiuoti. Tai yra išmokti skirti pirmą eilę nuo antros, išmokti išimti posūkius ir bandyti įsivaizduoti, kad čia viskas realiai vyksta. Tai va, kas spėk, čia nėra įmanoma. Gerai, galim kaip šviest, bet nepšviešiam. Pagal realizmą visą, nežinau kaip Amerikai, bet Europą, tai mažai kas šviečia, jeigu vairuotojai prieš tave važiuoja su tolimom šviesom. Tarsime, nelabai gali būti įsijungęs tolimas šviesas. Dabar yra 4:30 ryto. Kodėl mes taip anksiais, mums liko 6 valandas nuvežti šitą reikia. Gerai tada. Po truputį įsivėgėjom gal. Nors šitą fūrą kažkaip atrodo gan lėtai važiuoja jinai. Nors kaip tik gerai, kad nes nereikia mums greitum fūrų, nes su greitom fūrom
Prisimenat iš praeito epizodo, kas buvo, ir prisimenat iš Euro Truck Simulator, kas būna, jeigu aš važiuoju su greitom pūrom. Man reikia vis stebėti limitą tą greičio, nes jeigu nestebiu greičio limito, tai visada atsitinka blogų dalykų. O, žiūrėkit, čia dar policija važiuoja, man atrodo. Pažiūrėkit į kairį vidurdėlį. Kažkas labai panašaus į policiją. Gal koks švarbuotos? Ai, ne, ne, čia tiesiog fūrė. Aišku, jorai, tada galim baliakai pažiūrėti. Nėra skirtumo. Bet tiesiog jo, norėjau, kad priminti jums apie savo vairavimą iš praeitų Euro Truck žaidimų serijų. Oi, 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 mėto biškimus, mėko, nieko. O, žiūrėk, mes, man atrodo, varom per šitą Golden Gate Bridge'ą. Auksinį vartų tiltą, jo. Ui. Atrodo visai gražiai iš tikrųjų. Neblogai atkurta. Nes pagal viską, mes esam, jo, San Franciske, tai taip, mes tikrai esam tada važiuojam pro Golden Gate Bridge'ą, nes San Franciske, kaip žinot, jis yra, kam su geografija viskas gerai. Ir šiaip, manau, grinai iš švietimo reikėtų žinot, kad Golden Gate Bridge yra Kalifornijai. Nes tai vienas iš didžiausių tiltų ir nuostabiausiai atrodančių tiltų. Ar žinot, kad tiltą reikia kas metus, ar kad kažkiek metų vis sutepti, nes kitaip jis surudytų ir subirėtų? Turbūt žinojo tai. Vėl, su faktais nepaėjo. Jau sukraidau pradžioj šito. Ai, čia 40 tik važiuot reikia. Ai, na, ai. Plius, man atrodo, mes dabar nuo kalniuko važiuosim, tai turėtų būti smagu visai. Sukam į antrą eilę, karočiu. Tai 40 reikia važiuoti. O, jo, ten ta dėžė, kur fotkina, ar ne? Liktais ne. Tai pasileidžiam laisvai važiuoti. Va, kur pasidavė šitie postai, kur reikia ten susimokėti ir panašiai. Čia atvira pala? Jo, atvira. Ai, $25 sumokėti mūsų darbdavę. Gerai. Ten pasirodo atvira viskas būna, nes per Euro Truck Simulator, kai važiuojate, tai tu tiesiog įsitrenki į tą ir nebūna labai fainai iš tikrųjų. Tai reikia spėti sustot laiku. Įdomu, ar man įdės, tarkim, tikiuosi neužkišau per daug, bet žinau, kad užkišau iš tikrųjų, bet tikiuosi, kad įdės iš tikrųjų Aliaskos kokios nors DLC, nes būtų žiauriai fainai, jeigu įdėtų. Nes įsivaizduokit maždaug Aliaskos DLC, ant kiek turėtų būti fainai. Turbūt daug kad žino iš jūsų, arba bent jau tikrai dalis turi žinoti. Ugh, tiop, štai rogės! Jibi, tvai matė. Aik, tu šikti. Crash vehicle offense. Kiek aš jau tas mašinas šitą žau? Kai mūsų krovinys? Tik fūra kol kas bus prikabėta, sugadinta yra. Nu ką, bet žodžiu, turbūt daug ką žinot serialą Ledo kelias, kur basically Aliaskai važinėja furistai ir pervežinėja krovinius. Turbūt, manau, žinot, kas žiūrit TV6. Nes TV6 dar, na, mano nuomonė, nėra taip nusivažiavęs kanalas kaip nors LNK arba TV3. Bet aš čia nesiruošiu kviršit žmonių dėl šitų dalykų. O jei mes grinai čia San Francisco važiuojam, prisimenu šitus, tai yra iš GTA prisimenu šitus dalykus. O mums kai kur reikia nuvežti karavinę? Mepą pasižiūrim. Mums reikia Santa Cruz. Gerai, mūsų laukia dar iš tikrųjų atrodo, kiek matau. Nemaža kelionė. Dei, dar kokios 5 valandos, 4 valandos tai yra. Mums sekasi važiuoti čia. Tikrai. Ir jau čia nėra šviesoforo. Bet tokia šiandien niekas negali, gerai, niekas negali nieko padaryti. Ten negalinė iš tikrųjų. Na, gal užteks iki kitos, pasižiūrim, kur kita negalinė yra.
Mes, kur mes esam? Pala, mes. Pala. Mes San Franciske. Ai. Ai, tai viena yra čia bus. Tarp išvažiavus iš San Francisco, tai su degalais turėtų būti gerai. Bet žodžiu, grįžtam vėl prie TV6 ir to viso ledo kelio. Davai, varyk. Davai. Kūnas kažkas yra. Jep, yra. Tai ledo kelias būtų, tiesiog, manau, visai kietai, kaip žaidimas būtų žaidime įdėtas tas dalykas visas. Tiesiog, manau, įdomu būtų ten visas lydinėjimai, važiavimas pro kalnus. Paivairintų žaidimą, tai galėtų būti toksai DLC. O kol kas iš tam žaidimų DLC toksai yra Nevada, man atrodo. Ne, Nevada, jo, pla. Pala. Ramiai. Ne, Arizona, va, nes Nevada, man atrodo, jau yra. O gal nėra. Ai, aš taip ir maniau, kad įsiknysiu čia. Aš tiesiog taip nemoku išimti posūkių, kad negaliu. Aš esu tiesiog čia klaida Amerikoje. Aš blogesnis už Trumpą. Bet jo, reikės, manau, įsirašyti ir Arizonas DLC. Nes įdomu, kad turi tai pasiūlyti. Mano posūkiai kažkokie tai... Karočia. Štai mano bandymas važiuoti realiai. Ir man dar draugas sakė, kad tipo, jei surasiu tą duchą, kuris taip pažinėjo, tai reikės primušti jį ir pasakyti jam. Mes labai išvažiavom. Ai. Koks skirtumas. Red Signal Offense, turim tai. Mes to bankrutuosim. Mes jau minus 3603 doleriai sėdim. Mum puikiai sekasi. Svarbiausia, reikia pasitikėti savim. Taip. Toks šūdas dabar. Ir čia tik 30 galima važiuoti, o aš važiuoju ten 36 kokie. Oi, ne, gerai. Gerai, policija. Neįsiknisom. Didžiuoja savim dabar. Dar šiai tiek liko degalų, todėl manau viskas turėtų būti gerai. Reikės pasidomėti, gal jau yra modai net iš tikrųjų. O gal net yra Antero Truck Simulator modai. Kur nors šiaurės šalyse. Bet žinau, kad yra DLC, kuris yra Skandinavijos šalis, man atrodo, duoda. Ir dar duoda... Bet modas, man atrodo, kur duoda Baltijos šalis, nes... su paprastu žaidimu Baltijos šalių nėra ir likti Skandinaviją šalės, ne visos. Ar kažkas tokio tenais. Tai va. Labai turėtų būti įdomu gauti Skandinaviją šalis, bet nežinau, ar grįšim mes prie Euro Truck Simulator'o. Bent jau kurį laiką negrįšim. Kol kas noriu dar žaisti šitą žaidimą. Galėtume, manau, pamaišyti su forum to žaidimus iš tikrųjų. Sugalvojau dabar, kad biški Euro Truck Simulator, biški šito. Reikia gražiai išimti posūkį. Dar biškį pavažiuot reikia. Viso. Dieselio kaina, dieselis, gerai. Viso. Aja, gerai, mes jau, mums reikia važiuoti. Gerai. Gerai, manau, galim čia saugiai išvažiuoti tada. Vėl kažkur važiuosim dabar tumsiu keliu, todėl
vasarą norėjau pasijungti didesnę šviesą. Va. Nes čia netokia apgyveninta vieta, plus mašinų nesimato, todėl... Todėl manau reikia įsijungti daugiau šviesos. Fūra dar kažkaip pažiūrė, bet bent jau... Nu, tai kas... Nebus daugiau avarijų iki galo. Man atrodo, prie to epizodo aš pasikėliu lygį ir pasirinkau, kad gaučiau tolimesnių reisų krovinius, tai dabar tik tai prisiminiau. Nes dabar žiūrint, iš tikrųjų, labai daug važiuoti reikia. Todėl... Gal biškai pamažinam. Rest area. Todėl manau, gal ir užteks vieno šito krovinio epizodui, dar nežinau iš tikrųjų. Dar pagalvosim, bet... O, čia yra mūsų vandenynas jau? Ar galim važiuoti paplaukėt? Visą šaiką? Hebros paimt? Ir esmė, kad šitą fūrą greitai spėgė labai, dabar jau, kažkaip. Kartas vienetas reiškia. What is this? Palaukit, man reikia žemėlapį. Kas tai yra? Na, reset navigation reikia. Manau, kas per vienetas yra, ką jisai reiškia? Viena kelio dalis nuvarinių nevažiuoti? What? Reikės daug dalykų išsiaiškinti, aš vis pamirštu iš tikrųjų po šitų epizodų. Kad reikia daug dalykų išsiaiškinti. Keista, kad 6 valandas ir taip vis dar gan tamsu čia. Mieste atrodo buvo išviešiau, kaip šviesiau, nors atrodo, nors, jo, mieste realiai tai šviesiau, nes šviesos tenais yra. O čia tiesiog neapšviesti keliai ir panašiai. Todėl, manau, suprantama. Alio, toli šviečia. Mes visiškai nepasižiūrėjom tenais iš šoną. Na, nieko tokio, mus vis tiek turėjo būti praleisti, nes jie iš šaltinio kelio važiuoja. Čia taip pat. Čia taip pat. Ten motelis yra, ar kas ten yra, nesuprantu. Mums liko valanda iki atvažiavimo, iki tikslo. Tada, kaip suprantu, tada neužilgo turėtų būti kažkoks kitas miestelis arba miestas. Realiai. Na, gerai, man reikia toliau tiesiai važiuoti. Jo, tiesiai. Na, čia dar degalinė yra, jeigu ką. Jeigu reiktų. A, jau matau šventą, truputį. Aš tik nesprantu laikrodžio, jis sustrigęs Tuesday iš... Ai va! Estimated nice time arrival. O tikras laikas yra... aukščiau parodytis tam mažam langelyje. Tikras laikas yra 4.52 ryto. Plaka, tai nepraėjo tiek daug laiko? Ką? Susimaišiau labai. Tai aš taip 6 valandą atvyksiu. Ai, tai tada normalu, kad taip tamsu buvo. Aš tiesiog nieko nespratau dabar. Nes už veidrodėlėse matom gražų vaizdą už savęs. Tikrai gražus vaizdas, pripažįstu, net aš. Vėl tas vienetas. Santa Cruz. Nope, čia dar ne mūsų tas. Ai, nu jie paskui mane velkas ir jie negali, tai prasme, man atrodo... lenktinės dvi juostos ir ištisinės, tai... Haha. Mums jau šitą miestą reikės, ar dar ne šitą... Ne šitą miestą. Aišku, tada. Man įdomu, kaip tie AI važiuoja. Jie tiesiog taip tobulai atrodo vairuoja. Aš tiesiog nesuprantu. Manau išsukti posūkį. Žinau, aš vėl sukui antrą eilę, bet... Please, people.
Man tai buvo būtina, nes aš nesugebu geriau vairuoti. Nereikia peržengti, ne. Nekartosiu iš tos klaidos. Ai, važiuoja, gerai važiuoja. Turi važiuoja, jis posted. Posted. Čia toks atrodo gan... gan kruizinis toks miestelis, nežinau. Ar galima miestelį vadinti kruiziniu? Ne, aš neįsivaizduoju, bet... bet man jis taip atrodo. Mes turbūt per toli sustojam, bet... gerai, va, užtaikim. Man reikėtų, man, nau, pe... ne, gal nereikėtų persirikėti. Jo, man atrodo nereikės, taip pravažiuosiu iš tai eilė. Nes liktais viskas gerai. Tai jau mes čia nuvažiuosim, jau matau galutinį tikslą savo kelionės. Tikiuosi išeisim iš minuso. Tikiuosi bent kažkiek sumažinsim savo visą tą minusą, nes nenoriu aš bankrutuoti. Spėjim, man atrodo, vienintelis būdas, kaip mano ta pralaimėjęs triuždama, tai bankrutavimas yra. Todėl reikia kažkaip padaryti, kad aš nebankrutuočiau. Kas tikriausiai nėra labai įmanoma. Tai mes per kiek laiko atvažiavom, tada jeigu tik kelintą mes išvažiavom. Na, aš lipu ant bortų vis. Na, reikės persirikėt. E, nu tai kur tu lendi, matai, kad aš poskį rodau, asilas. Amerikiniai, Amerikiai. Jūs visi šitie jankiai. Praleisi? A, nu gerai, sėk, užteka pralaukti, gerai. Kol kas į nieko dar neįsitrinkiau. Tu. Reikia bent jau normaliai posakį išimti. Tai kur mes čia važiuojam? Kodėl aš negaliu sukti tai dabar? O, kurmi! Blamba, blamba! O, sudėtinga vyras pūra yra, ne? Man neparodė to lango, man reikia, manau, man reikėjo sustoti normaliai. Aš jau dabar iš tos pozicijos nelabai išeitų man pastatyti. Let's play it safe. Confirm. Čia reikia. Satisfactory vėl. Mums reikia išmokti vairuoti, nes kitaip nieko ne...